šiame stadione 2-1 įveikė Pafos ekipą iš Kipro. Atsakomasis mačas tikrai nestokojo įtampos ir tik po pratesimo 0-3 pradėjome grįžti. Dabar Paulius Golubickas ir pirmas įvartis. Štai tokia pradžia, kaip iš natų sužaidė šią ataką Vilniaus žalgiriečiai. Antra minutė baigėsi ir Paulius Golubickas kala įvartį į Transinvest ekipos vartus. Pati blogiausia įmanoma pradžia svečiams iš Vilniaus rajono ir be abejo pats geriausias startas šeimininkams. Paulius Golubickas pelno trečiąjį savo įvartį šį sezoną. Štai taip lengvai išvengė Erlando Juškos ir jau netrukdomas kairę koją į viršutinį vartuką. Kulniuku, kamulis perduoda, štai taip, Kulniuku perdavimą atliko Gedrius Matulevičius, Žiūrės Mutašį perdavimą atliko gerokai konservatyviau, bet tokiu tikslumu, kad Adama Fofana beliko tik galvą nukreipti kamulį į vartus. 2-0 priekyje Vilniaus Žalgiris, Adama Fofana pelno šeštąjį savo įvartį Top Sporto lygoje, Žiūrės Mutašį įsirašo savo trečiąjį rezultatyvų perdavimą ir pažiūrėkime Paulius Golubickas. Surakino Erlandą Jušką, o čia Adama Fofana tiesiog tarp kelių Transinvest gynėjų, visiškai nedengiamas, neprižiūrimas, laisvas, regis Karlsas Eduardo. Šiek tiek miktelėjo šioje situacijoje, Vidijus Verbickas taip pat dar padirbėjo su Kotas Akurai.